Gražiausių Mezon NKL savaitės epizodų dešimtuką pradedame Vilniuje, kur Klaipėdos Naftos Uniekva Servis gynėjas Mindaugas Stašys užkuria greitą ataką, kurią dėjimu pabaigė Benas Bagdonavičius. Devintoje vietoje Raseinių Rasų komandos kombinacija, kurią po žaidimo 2-2 dėjimu pabaigė Rokas Grinius. Dar vienas gynėjo ir puolėjo tandemas aptinkamas dešimtuko 8 vietoje. Mažeikių komandos įžaidėjas Ernestas Bružas randa Arūną Mikalauską ir šiam belieka sudrebinti krepšį dėjimu. Septintoje pozicijoje tos pačios rungtynės, bet naujas herojus. Žalgirio dublerių komandos narys Laurynas Birutis tampa neįveikiamą sieną Ryčiui Bilertui. Šeštoje vietoje Joniškio Delikateso komandos ataka, kurią dėjimu pabaigė Nerijus Barauskas. Jo komandos draugą dešimtuke dar rasime. Penktoje vietoje aptinkame kartą jau matytą veidą Lauryną Birutį, kuris tapo ir naudingiausių praėjusios savaitės Mezon NKL krepšininkų. Laurynas kartoja netaiklų Marius Valinsko metimą ir įsirašo savo 2 taškus. Ketvirtoje pozicijoje dar vienas Joniškio Delikateso komandos žaidėjo dėjimas į Kauno KTU komandos krepšį. Šį kartą krepšio tvirtumą patikrino ir dar pražangos teisėjo prašė Žilvinas Petraitis. Trečioje gražiausio epizodų vietoje Šakių Vyčio mažylis Sheltonas Jacksonas, kuris pastebi skylę Marijampolės Sūduvos Mantinkos gynyboje ir deda iš viršaus su varžovo pražanga. Antroje vietoje tos pačios rungtynės tik kita komanda. Sūduvos Mantinkos puolėjas Martynas Pacevičius pademonstravo, ką reiškia tikras komandos draugas. Jis išvalė baudos aikštelę po nesėkmingo Ryčio Juknevičiaus reido. Gražiausią savaitės Mezon NKL epizodą sukūrė Palangos komandos duetas. Mindaugas Reminas kabino kamuolį ore, o Kevinas Milesas Deivisas sugrūda jį į krepšį.